Sveiki, gerbėmieji. Jūs dalyvaujat viešam susirinkime visuomenės informavimas apie numatomą visuomenį svarbų statinio daugiabučio gyvenamojo namo Pamėnkalnio gatvė 20 Vilniuje rekonstravimo projektas projektavimą. Viešas susirinkimas rengiamas pasibaigus su projektiniais pasiūlymais susipažinti skirtam terminui ir vyksta visuomeniai nepatogių nedarbo metu. Apie parengtus projektinius pasiūlymus ir planuojamą susirinkimą buvo paskelbta sistemoje info statyba. Taip pat buvo skelbta Vilniaus miesto savivaldybės puslapyje Vilnius LT. Ant sklypo ribos įrengtas informacinis stendas. Apie pasiūlymus taip pat rašė ir informaciniai portalai Made in Vilnius LT, taip pat Delfi, Elrytas ir kiti. Paskelbtoje informacija buvo pagrindinė informacija apie planuojamą statybą, tai adresas, paskirtis, projektuotojo info, iki kada galima ir kokiu būdu paskelbti savo pasiūlymus, pageidavimus numatomų projekto sprendiniams. Ekstremalios situacijos metu dėl karantino apribojimo uždraudus renginius uždarose patalpose projektinių pasiūlymų viešinimas rengiamas, vadovaujant įstatinio projektavimas projekto ekspertizė, nuotolinės vaizdo transliacijos būdu. Registracijos nuoroda taip pat buvo paskelbta visuose minėtuose dokumentuose. Tačiau asmenys, kurie neturi galimybių dalyvauti viešame susirinkime nuotoliniu būdu, turi galimybę teikti klausimus ir pasiūlymus raštu arba elektroniniu paštu iki susirinkimo pabaigos ir juos bus atsakyta teisės aktų nustatyta tvarka. Kodėl vyksta tas susirinkimas? Tai pagal statybos įstatymo 37 straipsnį visuomenės informavimas. Savivaldybės administracijos direktoriaus įgaliotas tarnautojas privalo informuoti visuomenę, kaip numatoma projektuoti visuomeniai svarbius statinius, taip pat apie numatomą statinių projektavimą, kai teritorijų planavimo įstatymo nustatytais atvejais neparengti vietovės lygmens teritorijų planavimo dokumentai ir statyba konkrečiame žemės sklype yra leidžiama. Tai yra pakartotinis viešinimas, kur parengti projektiniai pasiūlymai atsižvelgiant į pirmo viešinimo vykusio beveik prieš metus gautas pastabas, pasiūlymus iš visuomenės, taip pat pasiūlymus iš miesto vyriausiojo architekto skyriaus. Viešo susirinkimo dalyviai registruojami, tai jūs visi prisijungdami užsiregistravote, registruojantis išreiškit sutikimą, kad jūsų asmens duomenys būtų tvarkomi. Jie bus tvarkomi tik šio susirinkimo organizavimo tikslu. Jeigu turi dėl to daugiau klausimų, galit detaliau kreiptis nurodytų paštu. Yra daromas transliacijos garso ir vaizdo įrašas. Įrašas bus išsaugojamas ir pateikiamas prie patvirtintų pasiūlymų medžiagos visuomenės informavimo proceso dokumentų. Pagal tvarką projektuotojas paskiria viešo susirinkimo pirmininką, tai susirinkimo pirmininku paskiriu save ir prisistatysiu to pačiu daug šneku, tai Vilniaus architektūros studija direktorius Algimantas Kliučas. Sekretoriumi paskiriu advokato padėjėją Julių Račkauską, kuris taip pat dalyvauja. Be pirmininko ir sekretoriaus taip pat dalyvauja statytojo atstovas, tai pastatytojas UAB elitinė statyba direktorius Romualdas Lasovas. Taip pat dalyvauja Vilniaus miesto savivaldybės miesto vyriausio architekto skyriaus detalio planavimo architektūros poskyrio specialistas Karolis Buividas, mačiau tarp užsiregistravusių. Projekto architektas Vilniaus architektūros studija architektas Kęstutis Kisielius, taip pat projektuotojų ir statytojų atstovė advokata Aušra Mudėnaitė.
Sveiki. Paskelbsiu dienotvarkę susirinkimų, tai po tos tokios pirminės įžangos bus projektinių pasiūlymų pristatymas. Po to iki susirinkimo pradžios gautų pasiūlymų įvertinimas, tai apžvelgsim ir elektroniniu paštu gautus pasiūlymus, taip pat šio susirinkimo metu galbūt išsakytus pasiūlymus. Po to bus susirinkimo dalyvių klausimai ir pasiūlymai. Kiekvienas iš dalyvių, kas turi įrangą, tai mikrofonai, kurį galima kalbėti, galima bus pasisakyti žodžiu, o kas tokios galimybės neturi, apačioje yra chat mygtukas, jį paspaudus galima suformuluoti savo klausimą ir mes jį paskaitysim ir atsakysim į šitą klausimą. Tai po to bus atsakymai į viešo susirinkimo dalyvių klausimus. Visi pasisakymai be įrašo bus protokoluojami, o čia susirašinėjimas taip pat bus išsaugomas ir pridedamas prie viešo svarstymo ataskaitos. Taigi pagal dienotvarkę pakviesiu architektą Kęstutį Kisielių papasakoti apie projektinius sprendinius ir patį projektą. Prašau. Alio, aš pasitikrinu tiesiog, ar girdisi? Taip, prašau. Esu ne vienas šio projekto autorius, čia dirbo architektų kolektyvas, bendro darbo vaisius, kaip jau posėdžio pirmininkas minėjo, tai yra pakartotinis viešinimas. Ir jisai rengiamas dėl to, kad pirmo viešinimo metu gautos suinteresuotos visuomenės pastabos, į kurias atsižvelgęs miesto vyriausio architekto skyrius ir vyriausias architektas surašė mums pastabas, kurios dalinai sutapo su viešosios, su visuomenės pastabomis. Tai yra tokios pastabos pagrindinės. Tai detalizuoti sklypo sutvarkymo sprendinius, išnagrinėti galimybę mažinti žemės sklypo užstatymo rodiklius, pateikti insoliacijos skaičiavimus, pagrįsti atitikimą trečiųjų asmenų interesams, įtraukti projektinius pasiūlymų duomenys į geoportalą Vilnius 3D, pateikti gretimų sklypų savininkų sutikimus įvažiavimų į projektuojamą sklypo dalį ir kiti ten procedūrinius klausimus liečiantis reiškia reikalavimai. Reaguojant į gautas pastabas, koreguoti projekto sprendimai, praktiškai jie gerokai atnaujinti. Be to, projektas papildytas naujais pradiniais duomenimis, tai yra patikslintas sklypo bendrasavininkų susitarimas, gauti gretimų sklypų savininkų sutikimai įvažiavimam per jų sklypus. Projektas pristatytas miesto savivaldybės administracijos infrastruktūros komisijai, kuri vardinti darbai, kurie bus atlikti ryšium su projektuojamu pastatu miesto žemėje ir koks indėlis bus į miesto infrastruktūrą, gautas infrastruktūros komisijos pritarimas. Na ir tokioje vietoje mes toliau vėlgi, kadangi projektas, kad ir pristatomas pakartotinai, tačiau matosi, kad kai kas gal mato projektą pirmą kartą, tai aš pradedu vėl lygiai tą pačią tvarką nuo pradžios ir nuo pradinių duomenų, pradinių reglamentų ir projektinių sprendimų. Tai, objekto vieta. Adresas Pamėnkalnio gatvė 20, matosi sklypas, sklypo vieta pagal registro duomenys. Aplinkoje daugumas sklypų yra suformuoti, nors yra dalis sklypų, kaip 26-28 nesuformuoti sklypai, 30 yra miesto žemė valdomi pastatai turto banko, kiti kaimynai yra bent jau tos dalies, kurioje projektuojame pastatą, yra labai konkretus. Tai yra Pamėnkalnio, namas Pamėnkalnio 18 ir sklypai
Pamėnkalnio 24, 2014, 22, kurie priklauso tam pačiam užsakovui. Tai dabar kokie yra duomenys apie sklypą. Sklypo plotas yra 0,17 ha apie, naudojimo paskirtis kita, naudojimo būdas, daugiabučių gyvenamųjų namų teritorijos. Ką reikia pažymėti, kad šitas sklypas yra suformuotas pagal senasias posesijas, jisai 1938 metų plane lygiai tokio pat dydžio, jeigu galima pastebėti, tai yra pats didžiausias sklypas šitame kvartale tarp prie Pamėnkalnio gatvės. Dabar kas liečia sklypo nuosavybę ir naudojamas žemės sklypo tvarka, tai sklypas nuosavybės teise priklauso dviem bendraturčiam, iš kurių vienas yra projekto užsakovas. Tarp žemės bendraturčių sudaryta žemės naudojimosi žemės sklypo tvarka. Jinai atnaujinta po pirmo viešo svarstymo. Ir toliau sklypo dalyje priklausančioje projekto užsakovui yra medinis gyvenamasis namas, pastatas neeksploatuojamas, rekonstruojamas į daugiabutį gyvenamą namą. Pastatui gautas raštas, kad jis nebus įtrauktas į, nes buvo tokia istorija, buvo surinkti mediniai paveldo pastatai Vilniaus mieste. Ir tas sąrašas tų medinių statinių buvo tvirtinamas ir šitas namas nepateko į saugotinų objektų sąrašą. Vadinasi, jis nepateko į saugojimų objektų registrą. Toliau jeigu apie rodiklius, tai užsakovai priklausantis namas plotas beveik 226 kvadratiniai metrai, bendrasavininkui priklausančio namo plotas 63 kvadratiniai metrai. Dar be to yra grupė ūkinių statinių, kuriuos numatoma griauti. Kaip minėjau, pastatas rekonstruojamas ir jeigu čia paliesti tą pačią rekonstravimo temą, tai dėl ko rekonstravimas? Dėl to, kad planuojamų statinių rūšis pasirinkta arba nustatyta rekonstravimas dėl to, kad naujo antžeminio statinio statyba, jeigu tai būtų, tai vykdoma žemės paviršiaus plotą, kuriame nėra kitų statinių. Ir gali būti vykdoma tik tuo atveju, kai žemės paviršiaus plotas, po kurio statomas statinys arba statomas antžeminis statinys, yra užimtas kitais. Tai yra negali būti vykdoma tuo būdu, jeigu yra statinys ar požeminis, ar užimtas kitais statiniai. Šiuo atveju sklype yra įregistruotas pastatas, kuris egzistuojantis, nors ir neeksploatuojamas, bet turi registraciją ir yra registrė. Tai šiuo atveju statinio rekonstravimo tikslas yra perstatyti statinį. Rekonstravimo sąvoka yra labai plati, tai kai pastatomi nauji aukštai, įrengiamas naujas rūsys, praplečiamas esamas, nugriaunama dalis esamo aukštų, pristatomas arba pastatomas tarp gretimų statinių priestatas, jeigu dėl šio priestato pristatymo keičiamos ir šiltinių namuose esamo pastato laikančios konstrukcijos. Tai reiškia, šiuo atveju rekonstravimo sąvoka yra tinkama, nors reikia pažymėti, dar be to reikia pažymėti, kad statinio dalių griovimo darbai atliekami statinio rekonstravimo metu nelaikomi statinio griovimu. Reikia pažymėti, kad nepriklausomai nuo to, ar statinys rekonstruojamas, ar nauja statyba, vis tiek galioja tie patys teisės aktais nustatyti reikalavimai,
tiek statybai, tiek eksploatacijai. Tai šiuo metu yra situacija tokia. Aš dar galėčiau papildyti, kad sklypas priklauso statytojų nuosavybės teise. Statinio statybos rūšis nėra pasirenkama siekiant apeiti kažkokius reikalavimus, išvengti rizikų dėl valstybinės žemės nuomos sutarties nutraukimo, kaip kad galėtų būti valstybinės žemės nuomos atveju. Šiuo atveju reikalavimai keliami projektavimui, projekto tikrinimui, derinimui, statybą leidžiančio dokumento išdavimui, abiem atvejais tiek griovimo ir naujos statybos, tiek rekonstravimo būtų identiški ir yra visiškai projektuotojo ir statytojo diskrecijos klausimas pasirinkti statybos rūšį, atsižvelgiant į tai, kokie faktiniai darbai bus projektuojami, kadangi numatoma išsaugoti dalį požeminių esamo pastato konstrukcijų ir jas panaudoti, yra pasirinktas rekonstravimo teisinė forma ir statybos darbų rūšis. Mes manom, kad jokių trečių asmenų teisų ir teisėtų interesų toks pasirinkimas nepažeidžia. Tai štai, tęsant toliau, tai kokia yra susiklošęsi situacija, aplinka ir toliau, kaip ta situacija ir aplinka įtakoja sprendinius. Taip, šiuo metu kvartale dominuoja namų kompleksas prie Pamėnkalnio gatvės, tai namų kompleksas yra įtrauktas į nekilnojamų kultūros vertybių registrą. Jisai turi labai konkrečias ribas. Namai taip pat įvardintos atskirais aktais jų vertingosios savybės ir tai yra viena iš pradinių duomenų sąlygų. Tai čia yra šiaurės rytinėje dalyje. Pietvakariuose yra daugiabutis gyvenamas namas adresu Pamėnkalnio 18. Toliau į pietus sklypą riboja viešo naudojimo rekreacinė aikštė su paminklu Cukigarai. Šiuo metu atitverta betoninė surenkama atitvara, išpaišyta grafičio piešiniais. Toliau ribojasi su kaimyniniais sklypais Pamėnkalnio 14, 22 ir 24. Pietuose yra į kultūros vertybių, nekilnojamo kultūros vertybių sąrašą įtrauktas medinis pastatas, kuriame yra Holokausto muziejus. Kartu su sklype esančia aikšte ir paminklu. Toliau kvartale vienas iš kvartalą formuojančių elementų yra vidinis kvartalo pravažiavimas prie visų kvartalo ribose esančių sklypų arba jeigu nesuformuotų sklypų, tai pastatų. Ir šiaurės vakaruose sklypas ribojasi su neužstatyta teritorija, kurioje iš tikrųjų jau pradeda dominuoti gamtinio karkaso elementai ir kuri priskiriama prie teritorijų, prie bendrajame plane, prie teritorijų skirtų intensyviam naudojimui skirtų viešųjų želdynų. Tai va tokia yra pradinė aplinka, dar be to dalyvauja transformatorinė pastatė, dar keli tokie elementai, bet pagrindiniai tai yra supantis iš dviejų sklypo pusių ribojantis masyvus
užstatymo, savo užstatymui turi pastatai ir po to kvartalo vidury dominuojantį viešo naudojimo aikštę. Dabar jeigu kalbant apie tai, ką tokioje situacijoje ir tokioje vietoje galima, kaip galima tokią teritoriją reglamentuoti pagal galiojančius teisės aktus, tai pagrindinis dokumentas yra iki šiol ir dabar galiojantis Vilniaus miesto savivaldybės teritorijos bendrasis planas. Tai pagal šį bendrą planą tai yra rajonų centrai ir kitos mišrios didelio užstatymo tankio teritorijos, prioritetinė paskirtis gyvenamoji, komercinė ir kitos, saugomi kultūros paveldo objektai, gamtinis karkasas ir kita. Yra kiti reglamentai taip pat palydintis šitą teritoriją. Teritorija pažymėta bendrajame plane PR1 indeksu. O šita dar konkrečiau, jeigu tai yra, tai PR11. Toliau, jeigu gilinantis toliau į galiojančio bendro plano reglamentus, tai ta teritorija apibriešta čia, šioje skaidrėje rodo apibriežtoje teritorijoje. Dar labiau detalizuoti tie reglamentai, kurie čia gali būti, tai kaip ir minėjau, yra reglamentuotas užstatymo intensyvumas 1,6, užstatymo aukštis 35 metrai, tai čia beveik nepasiekiamas. Ir užstatymo tankis tai reglamentuotas, kadangi, pavyzdžiui, vien tik tai namų komplekso teritorijoje užstatymo tankis siekia 70%, intensyvumas tikrai viršyje 1,6. Toliau, sekančioje skaidriai, palydint šitus reglamentus, vadinasi, ta teritorija skirta užstatymui. Jeigu žiūrėti sekančią skaidrę, tai joje tai pateikta iliustracija, kurioje nurodytos teritorijos intensyviam naudojimui įrengiamiems želdynams. Tai planuojama teritorija, kurioje yra sklypas, nepatenka į šitą teritoriją. Tai čia vien dėl to, kad toliau palydint sekančius reglamentus, tai norime tuo pasakyti, kad nepatenka į ten saugomo karkaso ar kažkokių tai teritorijų ribas, kur galėtų būti taikomi ypatingai griežti reikalavimai, kadangi pats sklypas yra senai suformuotas ir jau dabar užstatytas. Toliau reljefas. Reljefas irgi yra susiformavęs ir jis susiformavęs istorijos bėgyje. Šiuo metu jisai yra toks, koks yra. Tai galima išskirti tris pagrindinės terasas. Tai pirma terasa, kurioje yra namų kompleksas saugomas objektas. Jis yra maždaug 109 absoliutinėje altitudėje. Antra terasa, kuri izoliuota nuo pirmos terasos ūkinių pastatų blokais, kurių viena iš sienų atlieka atraminės sienos vaidmenį. Ir ta antra terasa, kurios vidutinė altitudė yra apie 116-117 metrų, pavyzdžiui, aikštės altitudė 116,5, sklypo altitudė vidutinė irgi 116,75 ir panašiai. Vadinasi, šita terasa, kurioje projektuojamas sklypas, yra 7 metrais aukščiau negu pirmoji terasa. Toliau trečia terasa, tai yra ta terasa, kurioje stovi kaimynis pastatas Pamėnkalnio 18, ten giliau Holokausto muziejus, tai yra vėlgi terasos apatinė vidutinė altitudė 120, kas reiškia, tai yra 3 metrais aukščiau už projektuojamo sklypo teritoriją. Va, tokia yra reljefo šiuo metu forma. Jinai esama ir suformuota, kaip minėjau, istorijos bėgyje. Ir ta antra terasa nuo pirmos, tai atskirta projektuojant Pamėnkalnio gatvės istorinius namus. Dar iki prieškario laikotarpyje. Projektų nenumatoma keisti susikloščiusio reljefo. Žemės darbai turi vykdomi tokiom technologijom, kad nepažeisti esamų šlaitų. Ir trečių asmenų interesų, jeigu iškasama, reiškia, duobė ten ar rūsiui, tai žinoma, jinai po to užpildoma gruntu, sudaroma izoliacija. Ir
Todėl pagal tokius projektinius sprendimus skaitome, kad reljefui įtakos jokios nedarome ir jis yra saugomas. Toliau, atitikimas arba vadinkime dabar aš, kad nesusipainiočiau, atitikimas yra ir kokie reglamentai, kas yra susijęs su nekilnojamo kultūros paveldu. Tai projektuojamas sklypas yra pirmiausia Vilniaus senamiesčio apsaugos zonoje ir Vilniaus senojo miesto su priemiesčiais teritorijoje. Na, toliau Vilniaus miesto dalyje vadinamoje naujamiščiu ir sklypas patenka į Vilniaus senamiesčio vizualinės apsaugos pozonį. Tai jeigu čia yra daug labai priklausomybių arba reglamentuojančių teisės aktų, kurie reglamentuoja galimus užstatymo parametrus šitos, reiškia, nekilnojamo kultūros paveldo vertybių aspektais. Tai jeigu pradedant ir apie įtaką senamiesčiui, tai įtakos senamiesčiui neturi projektuojamas sklypas, kadangi yra kvartalo viduje užstatytas masyviais pastatais, nematomas iš senamiesčio aikščių, iš pagrindinių traktų, kaip iš Pamėnkalnio gatvės ir kitur. Ir praktiškai nėra tokių taškų, iš kuris galėtų turėti įtakos senamiesčio siluetui. Tai šiuo atveju su senamiesčio reglamentai šitoje vietoje yra aišku. Kiti reglamentai tai yra naujamiesčio kaip miesto istorinės dalies reglamentai, kurie įvardinti atskirais aktais ir nutarimais. Ir šituo atveju pagal patikslintus duomenis 20 metų spalio mėnesį, kada tikslinti naujamiesčio kvartalų reglamentai, sklypas patenka į 31 kvartalo teritoriją. 31 kvartalas tai yra labai turtingas savo pastatų tipologija, pradedant perimetrinių užstatymų prie Pamėnkalnio gatvių, vilų užstatymų vakarinėje dalyje ir atskirų pastatų statinių kompleksais, tai sklypas patenka pagal tokią schemą į vilų užstatymo zoną, tačiau tas vilų užstatymo zona, mes taip traktuojame, kad tai yra miesto vilų perimetrinis užstatymas, kuris formuoja vidinę kvartalo aikštę. Ir iš to, reiškia, iš to kyla ir tie reglamentai, pagal kuriuos galimas užstatymas iki 4 aukštų su 60% tankiu. Reikia pažymėti, kad aplinkinis užstatymas yra 3-4 aukštų su mansardomis, iki karinių pastatų aukščiai siekdavo apie 4 metrus, tai yra masyvūs pastatai, tiek prie Pamėnkalnio gatvės, tiek pačiame kvartale. Ir projektiniuose pasiūlymuose ieškota kompromiso tarp pastatų dydžio ir esamų pastatų. Toliau, jeigu kalbant apie kitus reglamentus, tai reikia pasakyti, kad namų kompleksas nekilnojamo kultūros paveldo registre turintis unikalų numerį 25978 turi vertingasias savybės, kurių pagrindinė yra lininė plano struktūra, turinė erdvinė kompozicija ir pagrindinė vertybė, tai yra pagrindiniai fasadai orientuoti į Pamėnkalnio gatvę. Žinoma, saugomi yra kiemo fasadai, tai
mūras ir tūris. Tai iš šios pastatus projektų nesikesinama, kaip ir kitas naujamiesčio vertybės, tai yra medžių saugojimas prie gatvės, trasų saugojimas, įvažiavimų saugojimas. Tačiau čia yra kitas dalykas, tai kad šitą nustatytą namų kompleksų vizualinės apsaugos zoną, kuri yra patenka ir į projektuojamą sklypo teritoriją. Tai šituo atveju tai nereiškia, kad toje zonoje nieko negalima daryti, tačiau yra atitinkami priimti sprendimai, kad būtų sukurta arba išsaugota kultūros paveldo objekto pilnavertė apžvalga ir kad projektuojami statiniai nekonkuruotų su esamo kultūros paveldo objektu. Tai toliau, kas liečia trečiųjų asmenų interesus. Tai trečiųjų asmenų interesai šiaip yra nagrinėjami dviem aspektais. Tai trečiųjų asmenų poveikis objektui ir projektuojamo būsto visumos poveikis tretiesiems asmenims. Projekte mes šiaip nagrinėjame būtent projektuojamo objekto poveikį tretiesiems asmenims. Tai yra pavyzdžiui. Šitoje skaidrėje matosi atstumai tarp sklypų ir kai kurie aukščio apribojimai, tai pagrindinis skaidrį galima žiūrėti dešinėje pusėje, kaip yra nustatoma riba galimo užstatymo nuo apatinėje terasoje esančio namų komplekso. Tai šituo atveju galioja taisyklė, kai už 3 metrų galima statyti 8,5 aukšto namą, 8,5 metrų aukščio namą, o toliau kiekvienam atsitraukimo pusėje metro galima pridėti po metro aukščio. Tai ta raudona linija, raudona punktyvinė linija, jinai iliustruoja galima, normomis galima užstatymo kontūrą. Tai čia yra vienas iš reglamentų, kuris taip pat ir įtakoja ir į atstumą nuo sklypo ribos, žinoma. Toliau kitoje pusėje, reiškia, statybos zona neturi tiesioginio ryšio su kaimyniniu sklypu, bet turi ryšį su pravažiavimu. Ir jeigu žiūrint kitus tokius, reiškia, atstumus nuo gretimybių, tai pirmas, kaip aš minėjau, skaičiavimai yra nuo namų komplekso, antras nuo aikštės. Tai šituo atveju, kadangi mes formuojame aikštės perimetrą, tai antžeminė dalis 1 metro atstumo nuo aikštės perimetro, nors miesto vyriausio architekto pageidavimu, tai buvo taip, kad būtų statoma ant sklypo ribos, kad būtų užtikrinamas pilnavertis aikštės perimetras ir tuo suformuojamas foninis užstatymas paminklui. Ir trečių pažymėta atstumai tarp sklypo bendrasavininkų, kurie reguliuojami naudojamos žemės sklypo tvarkos nustatymo sutartyje. Tai šiuo atveju atitinka sutarties sąlygas, numatytos ugniasienės be sienų ir langų. Toje vietoje, nu, reiškia, sutartyje aprašytos tos sąlygos, kur turi būti ugniasienės su langais, kur be langų užstatomas sklypo ribos. Praktiškai projektas padarytas pagal sutarties sąlygas. Toliau trečiųjų asmenų interesai, vėl tai yra, radau klaidą, interesą nėra įraidės, tai čia yra didžiulis defektas. Bet šiaip yra būtinai atsižvelgta į insoliacijos reikalavimus. Tai tam yra atlikti insoliacijos skaičiavimai. Jie detaliai tai yra atskira bilelė, kuri pridėta prie pridedamų projekto dokumentų. Čia aš rodau ištrauką jau kaip rezultatą tų skaičiavimų.
Tai kaip, kokiu pagrindu daryti skaičiavimai? Buvo vertintas gyvenamų patalpų apšvietimas, kadangi mes turim inventorinius duomenis, tai pirmuose aukštuose gyvenamų patalpų nėra, išskyrus 28 namo pirmo aukšto patalpas, bet jisai, tu jam praktiškai projektuojami statiniai neturi įtakos, kadangi jis galim įrodyti, kad jisai gauna vakarinę saulę nustatytą norminį laiką. Tai štai tie skaičiavimai atlikti už pagrindą, kada nustatyta pirmo aukšto langų vidurio altitudė ir toliau yra formulės, programos ir lentelės, kurių išvadoje nustatyta, kad visi perimetro esantis butai ir langai turi norminę izoliaciją, tai yra normomis apibriežta laikotarpį, kurį gauna saulės šviesą. Pakankam jau aukščiau pirmo aukšto, čia yra vertinta kraštutinė blogiausia situacija. Aukščiau rodikliai tik tai gerėja ir jie tiesiog skaičiavimuose įrodyta aukščiau net ir neskaičiuota. Tai kas liečia kitus reikalavimus ir sprendinius, tai jie liečia gaisrinę saugą, tai gaisrinės saugos dar nepaminėjau, gal tie tretieji įtaka trečiųjų asmenų interesams, kas liečia, tai žinoma įvertinta tai, kad projektuojamas statinys netrukdytų kitiems išvažiuoti į gatves, naudotis pravažiavimais, nebūtų suvaržymų kitiems tretiesiems asmenims naudotis inžineriniais tinklais. Na, jau kalbėjau apie insoliaciją. Taip pat nenumatyta projektuojamam objekte jokia veikla, kurioje būtų naudojamos triukšmą keliančios ar kitos technologijos, kurios galėtų turėti įtaką kaimynams, kadangi komercinėse patalpose yra numatyta paslaugų funkcija. Taip pat projekte yra numatoma, kad visi lietaus nuvedimo, surinkimo ir kiti inžineriniai tinklai bus pajungti į miesto centralizuotus tinklus ir tikrai neturės įtakos kitiems esamas pastatams. Toliau dabar, jeigu kalbant apie kitus interesus arba sąlygas, tai yra gaisrinė sauga. Tai gaisrinė sauga, jeigu kalbėti apie atstumus iki gretimų pastatų, jie tenkina gaisrinės saugos reikalavimus. Yra situacija tokia, kad sklypo viduje tie gaisriniai reikalavimai tarp bendraturčių priklauso nuo to, kaip bendraturčiai toliau bandys realizuoti savo santykius. Nes aišku, kad normomis tie reikalavimai netenkinami, tačiau yra keli variantai, kaip tuos gaisrinius reikalavimus suderinti. Tai vienas iš variantų atlikti skaičiavimus, kada visi šitos sklypo objektai patenka ir į vieną gaisrinį skyrių. Kiti variantai, kada bendrasavininkai sutarė, kad kiekvienas daro savo atveju nesenės vienas nuo kito. Ir yra ir kiti variantai gaisro priemonėmis tą užtikrinti, bet tai yra, vadinkime, iš tų variantų, manoma, kad tolimesniai projektavimo eigoje bus pasirinktas optimaliausias, kuris atitinka bendrasavininkų interesus. Dabar privažiavimai patekimai į sklypą. Privažiavimai patekimai į sklypą tai yra arti Pamėnkalnio gatvės iš bendro naudojimo privažiavimo. Patekimo į sklypą aplamai yra du. Vienas yra paliekamas į bendrasavininko sklypą esamas, o kitas į naujai statomo pastato sklypą projektuojamas naujas per gretimus sklypus Pamėnkalnio 14-22.
kur gautas sklypo bendrasavininkų sutikimas tokiam įvažiavimui. Ir šito įvažiavimo techninės priemonės yra labai įvairios, kurios turėtų būti derinamos sekančiam projektavimo etape su gretimų sklypų savininkais, ar tai yra kokiu tas bus įrengta ir kokiom technologijom. Ir tai yra bent jau minimum keli būdai, bet didelių tam yra ir automobiliniai liftai, ir pandusai, ir įvairios technologijos. Bet tai yra tolimesnio projektavimo etapų klausimas ir šiuo metu mes tik tai užduodam patį principą. Sutikimai, kaip minėjau, gretimų sklypų yra. Toliau automobilių ir dviračių parkavimas, tai automobiliai statomam pastatui yra atlikti skaičiavimai, poreikis yra poreikio skaičiavimai, jeigu pateikti aiškinamajame rašte, kuris buvo pridedamas prie projekto pradinių dokumentų, kurie pateikti svarstymui. Galiu tik tai pasakyti, kad pagal galiojančius savivaldybės aktus, tai kiekvienam būtų reikalinga viena vieta. Automobiliai komerciniam patalpom gali būti nuo ploto skaičiuojamas su 50% sumažinimu. Tai šitam statiniui skaičiuojamas vietų reikalingas poreikis 24 vietos. Ir kaip po kompensaciją už tai, kad gretimų sklypų savininkai leidžia įvažiuoti į sklypą per savo teritoriją, bet to patys neturėdami savo poreikiamų automobilių vietų aikštelių projektuojamam sklype, taip pat projektuojama dar 22 vietos skirtos kaimyninio sklypo poreikiam. Dviračiai numatyti automobilių saugyklose ir prie įėjimų. Toliau aptvėrimo sprendimai, tai greunamos visos šiuo metu yra esančios atitvaros, įskaitant vielinės, metinės, silikatinių plytų ir kitokias. Tame tarpe šiuo metu esanti betoninių blokų atitvara nuo aikštės, atveriamas praėjimas prie namų komplekso ribos, tuo pačiu užtikrinant apžvalgą, nes dabar sklypas tampa atviras, tai užtikrinama namų komplekso apžvalga, galima skirta viešam naudojimui. Ir tai yra kaip ir kompensacija arba papildomas pagal vizualinės zonos reikalavimus. Tuo pačiu, kas privaloma izoliuoti ir aptverti, tai vaikų žaidimo aikštelės turi būti aptvertos tokių pagal higienos normas nuo pravažiavimo. Toliau teritorijos tvarkymos sprendiniai, sklypo želdynai ir rekreacija, tai liečia tai, kad sklype tikrai suprojektuota 30% želdynų, ten šiandien gautose pastabuose tie skaičiai kvestionuojami. Aš tik noriu priminti, kad į želdynų plotą įeina tokie želdynai kaip gyva žemė, virš garažų perdenginiai užpilti pakankamų žemės sluoksnių, kuris tinka augalams ir jie irgi įtraukti, tai ne pirmas atvejis. Ir be to žaidimo aikštelės, kurių danga gali būti ten korio, kita, reiškia, jos irgi pagal normas įtrauktos į želdynų plotą. Taip kad želdynų plotas, mes galime dar kartą patikslinti, kad jis tikrai yra 372 kvadratai arba 30% nuo sklypo ploto. Dabar kas liečia kitus apželdinimus, tai sklype vertingų medžių nėra, o tie, kurie yra vertingi sklypo aplinkoje, yra saugomi. Be to, pagal infrastruktūros sutartis ir planus numatoma, kad kartu su projektu yra sutvarkomas aikštės perimetras, įrengimi suolai, apšvietimas, jeigu reikiant sutvarkomi gerbūvio elementai, tie, kurie reikalingi aikštės pilnaverčiam sutvarkymui, jeigu reiks elektroskydinė, elektrotransformatorinė taip pat apdailinama ant
antra apdaila ir irgi sutvarkoma. Ir po to kiti įsipareigojimai gali būti dar aptariami, gavus infrastruktūro prisijungimo prie miesto komunikacijų sąlygas. Inžinerinis aprūpinimas iš miesto tinklų pagal technines sąlygas, atliekų tvarkymo sprendimai, tai atliekų šalinimas numatomas įkorporuoti kažkur tai į pastato tūrį, pačius konteinerius. Dabar projektiniai sprendiniai. Projektiniai sprendiniai tai yra, jie pakeisti nuo pirmų sprendinių ir tai yra esminis pakeitimas, kad pastatas sudalintas į du tūrius. Tuo būdu artėjama prie miesto vilų morfotipo, tuo pačiu miesto perimetrinio miesto vilų morfotipo nuo aikštės pusės. Ir šitas tūrinis sprendimas, naujas tūrinis sprendimas, jisai po to išprovokavo pasekmes pakeitimo ir planinės struktūros, ir pjūvio, ir kitus, kurie po to iliustruoti pastato brėžiniuose. Tai požeminis parkingas, požeminis aukštas šito iliustracijoje, tai matosi pagrindinė parkavimo vietų išdėstymo schema. Ir toliau galima kitose planuose įžiūrėti pastato pačią struktūrinę suplanavimo schemą. Tai yra du korpusai, kiekvienas su autonominė laiptinė liftais, pirmose aukštose, kurie negauna natūralios šviesos, kadangi yra lyginant su viršutinėje terasoje esančių Pamėnkalnio gatvės 18 namų, kuris užstoja visiškai saulę, negalima eksploatuoti, tai ten numatytos komercinės ir paslaugų patalpos. Ir po to nuo 120 apitūrės jau prasideda butai, kurių po 4 butus, kurių yra plotai nuo 40 iki 60 kvadratų, 60 kvadratų. Ir kurie suteikia galimybės ateityje daugybėj variacijų, būtų apjungiant, didinant ar perplanuojant, bet šiuo metu tai yra gana elementari schema, kuri kartojasi iki ketvirto aukšto, kur ketvirtas aukštas dar be to turi antresolę, kuri yra po šlaitinių stogų mansardoje. Tai tokia yra paprasta funkcinė schema, kurią dar iliustruoja tą viršutinę dalį šalia jų. Stogo viršuje yra planuojama vieta inžineriniai įrangai, jeigu tokia atsirastų, tai rekuperacijos iš oro šalinimo įrenginiai ir kita. Tai toliau pateikti galimos architektūros arba išraiškos variantai, jie yra du, kada tie du pastatai yra su skirtinga apdaila ir tokiu atveju vizualiniai mažėja jų tūris. Kitų variantų jie iš vienos medžiagos, siekiant tokio monolitiškumo ir kad nekonkuruotų su gretimų namų kompleksu, tai planuojama, kad ir sienų, ir stogų apdaila, stogo dangos apdaila būtų iš panašių medžiagų. Ir tokiu atveju būtų kaip ir išvengiama kažkokių tai aliuzijų į konkurenciją arba su esamais Pamėnkalnio gatvės istoriniais pastatais. Toliau pastato projektiniai pasiūlymai įtraukti į Vilniaus 3D. Į Vilniaus 3D, ten galima surasti įvairių pozicijų, kaip jie dėliojasi kvartalo aplinkoje, bet matosi pagrindiniai tokio sprendinio privalumai, kad tūris neuždaro
neuždaro dviejų statymo grupių ir atsiranda tarp jų tarpas, kuris leidžia ir pražvelgti, ir kvėpuoti, ir patekti saulei į pastatus. Ir matosi, kaip suformuota aikštės perimetras, kuris ir kvartalas įgauna tvarkingą išbaigtą išraišką. Toliau yra pateikti rodikliai, tai pagrindinis rodiklis yra butų plotas, 20 butų ploto, aukštis 17 metrų, viršus pastato pagal galimus aukščio reglamentus. O ir tame tarpe, čia yra bendrai sklypio rodikliai ir kito bendrasavininko sklypo dalyje ploto rodikliai nekeičiami paliekami. Tai šie rodikliai atitinka bendro plano reikalavimus ir kitus reglamentus. Toliau, kadangi projektas koreguotas, bandyta palyginti, kuo skiriasi pirminiai variantai nuo dabar teikiamų variantų. Tai pirmiausia, kairėje tai yra pernai metais svarstyto projekto duomenys, dešinėje šiuo metu svarstomi. Pernai metais pirmam svarstyme matosi, kad atsižvelgiant į pastabas gerokai sumažintas pastato apimtis. Ir ypač planiniai struktūrai, tai atsisakyta trijų laiptinių, tapo dvi laiptinės su dviem atskirais elementarios formos namais. Sumažėjo užstatymo plotas, atsisakyta terasų ir balkonų į gretimo pastato Pamėnkalnio 18 pusę. Ir ta turinė tokia kompozicija arba toks patobulinimas yra dar vertingas tuo, kad tokiu atveju, kada du autonominiai namai, keistas stogo profilis ir vietoj 19, pirmam svarstymė deklaruoto stogo profilio, kada buvo didžiumą langų orientuotų į kaimyninę namo pusę, tai šito variantu su dvišlaičių stogu išlieka viršutinis aukštas iš vis be langų, o apatiniai aukštai iš tikrųjų pačio pirmo aukšto yra garažų lygiai, kiti. Tokiu atveju kaimininiam pastatui sukūriamos tikrai ženkliai geresnės sugyvenimo vadinų sąlygos. Ir šlaitinio tokio stogo orientacija taip pat atvėrė tas erdvės tarp užstatymo ir racionaliau ir optimaliau ir geriau įsilėjo į bendrą užstatymo kontekstą. Jeigu lyginti vaizdus vizualizacijo, tai atsaky vaizdu, kad atsisakoma pirmam svarstymę gana, sakyčiau, gana intensyvaus tokio eksploatuojimo fasado į pastatą Pamėnkalnio 18. Ir vėlgi, bet viskas tas sąlygojo tokią kompoziciją, kada namai yra langai elementarus, atsisakyti, pastatai turi elementarus, atsisakyta balkonų, terasų ir visų kitų dalykų. Ir akcentuojamas į tai, kad suformuoti aikštės išklotinę. Na, šiuo metu mes dar diskutuojame ir iš tikrųjų yra patys nepatenkinti, kad bent jau gali būti taip, kad sprendiniai gali būti tobulinę taip, kad pirmam aukšte atsisakyti langų, kad nebūtų kartais tokio diskomforto. Tai aš trumpai prabėgau projektą, ačiū uždėmesį ir toliau. Ačiū Kestučiui už išsamų pristatymą tokį. Jis, manau, kad ne tik patį projektą pristatė, bet palietė ir daugumą temų, kurios buvo jūsų atsiustose gerbiami gyventojai visuomenė pasiūlymuose. Tai norėjau jūsų paklausti, ar kaip ir turėtume dabar pagal darbotvarkę eiti prie apžvalgos tų gautų pasiūlymų, tai ar mes tą padarom, ar iš karto einam prie klausimų atsakymų. Tai iš tikrųjų čia gal daugiau paklausti norėjau tų, kas rašė tuos pasiūlymus, tai ar reikia dar kokius, yra neatsakytų klausimų, ar nėra, tai tuoj įjungsim galimybę
suteikti klausimą, reikės mutę mygtuką paspausti. Tai kokia būtų nuomonė, jeigu... Kas nors vienas bent prisijunkite, žinosiu, kad technika neblokuoja. Girdite mane? Vaidas Šeibokas prisijungia, taip. O, tai ir Vaidotas. Kitas Vaidas prisijungia. Girdime. Jo, tai klausimas būtų dabar prieš perinant arba į antrą dienotvarkės punktą, arba į trečią, tai ar einam per gautus pasiūlymus, ar einam prie klausimų. Gal man atrodo, ten mūsų tuose raštuose daugmaž viskas ir surašyta, tai galima ir pereiti, jeigu ten tiesiog papildomų komentarų man dėl naujamiesčio apsaugos plano gal šiek tiek reikėtų išsidetalizuoti. Šiaip tai jo, pasiūlymai geresni, matosi, kad einama į tą pusę. Dar norėjau pasakyti, kad į raštų gautus pasiūlymus ar elektroniniu paštu ar kitais būdais, tai visus išsamei bus atsakyta pagal teisės aktuose numatytą tvarką, tai gausit tikrai ten detaliai paaiškinimus ir su schemom, jeigu reikės ir su pacitavimais įstatymu. Tai jeigu yra dar keli klausimai, galim tuos... Kaip Aušra galvoja? Aš siūlyčiau Kęstučiui visgi pereiti per pasiūlymų tiesiog punktus ir jeigu mes laikysim, kad mes jau aptarėme pristatymo metu, tai gal pasakysim, kad aptarėme, jeigu pasiūlymų rengėjai norės pasigilinti ir padiskutuoti, tai sustabdys mus ties tuo punktu ir taip punktas po punkto praeidėsim per visus. Turbūt ir čia gausis toks kaip mišrus pusiau klausimų ir atsakymų jau. Turbūt dvi tas temas į vieną. Tai Kęstuti, prašau tada gal įvardink pasiūlymą ir tada tas temas. Gerai. Aš tik pasitikrinu, ar girdisi, nes... Girdisi. Taip. Tai iki susirinkimo pradžios gauti penki laiškai su pastabom ir pasiūlymais. Vienas gautas prieš vidurnaktį, tai čia Šeiboko. Čia tokia labai, nu, šiaip protingai čia. Vienas išsiunčia 10 valandą, kitas prieš vidurnaktį, kiti prieš pat pasitarimą. Bet kurio, nu, labai gudru. Tai šiaip pats pirmas, žinoma, tas, kuris aš, nu, kadangi vėlai numėgot, žinoma, ir paspaudžiau, tai yra Vaido Šeiboko pasiūlymai, kurie, taip kad nepykite, jeigu mes taip ir iki tol per tą laiką nespėjom ir labai, labai jau detaliai išstudijuoti arba labai argumentuoti atsakyti, bet esmė tai aiški. Pirmas, tai netitinka bendro plano reikalavimo. Nu, atitink, gamtinis karkasas nepažeistas. Nu, toks bus mūsų atsakymas raštu ir jeigu dabar ilgai aiškinti, tai galima aiškinti šiek tiek nukritimo. Nu, mes įrodysim, kad nepažeistas. Bet tai čia, ar mane girdite? Taip. Žiūrėkite, tai yra tas 5.3 brėžinys bendrojo plano, kuriame ta vieta labai aiškiai apibriežta ir užtrichuota ir įrašytas jai reglamentas. Kodėl nagrinėdami visus bendrojo plano sprendinių atitikimus jūsų projektui, jūs šitą vietą apeinate visiškai? Jeigu galima, aš atsakysiu. Už Ramudėnaitę. Tai pirmas dalykas, užtrichuotas sprendinys 5.3 punkte turi ne tik tai žymėjimą, bet ir reglamentą. Jame draudžiama naikinti gamtinio karkaso elementus. Dėja, mes neturime gamtinio karkaso elementų. Kiemas, buvęs daržas ar vėja prie individualaus namo nėra gamtinio karkaso elementas. Tai yra urbanizuota teritorija ir teikti, kad čia yra
šioje teritorijoje naikinami gamtinio karkaso elementai, nėra jokio pagrindo. Antra vertus, Vilniaus miesto savivaldybė yra aiškiai išreiškusi savo poziciją dėl gamtinio karkaso sprendinių, tų specializuotose brėžiniuose išreikštų sprendinių santykio su bendrojo plano pagrindinio brėžinio sprendiniais. Ir prieš daugiau negu metus, gindamasi nuo valstybinės teritorijų planavimo ir statybos inspekcijos priekaištų ir pretenzijų išsamei, vėl kontekstas ten buvo labai panašus, taip pat gamtinio karkaso brėžinyje, tik tai kitos rūšies karkasas, migraciniai koridoriai, plus dar kitame brėžinyje šlaitų ir pašlaičių zonos su žymiai griežtesniais reglamentais, su užstatymo didinimo draudimu, buvo išaiškinta visgi, kad šie sprendiniai nebuvo, juos buvo ketinta detalizuoti specialiaisiais planais, jie niekada nebuvo detalizuoti ir Vilniaus miesto savivaldybė tokiuose urbanizuotose ir urbanizuoti numatytose teritorijose laiko, kad pagrindinio brėžinio sprendiniai turi prioritetą prieš gamtinio karkaso sprendinius. Tai mūsų atsakymas į jūsų šį pasiūlymą yra dvilypis. Pirmas dalykas, mes nenaikiname gamtinio karkaso elementų sklype, reljefas yra toks, koks yra susiformavęs, šlaitas jau yra urbanizuotas, terasuotas. Antra vertus, Vilniaus miesto savivaldybė yra aiškiai išreiškusi santykį tarp skirtingų bendrojo plano brėžinių santykio ir ta pozicija yra atiduodanti prioritetą pagrindinio brėžinio sprendiniams. Labai trumpai, ar jūsų minėtas išaiškinimas keičia bendrojo plano sprendinius? Matote, išaiškinimas gali keisti sprendinius bendrojo plano? Ir jūs nesate visai tiksliai. Čia neina kalba apie gamtinio karkaso elementų naikinimą. Ten yra kablelis, prioritetas šioje teritorijoje teikiamas išlikusių gamtinių intarpų apsaugai ir naujų želdynų kūrimui. Galima aš pakomentuosiu šitą. Matot, kaip yra. Šito atveju sklypas yra privatus. Ir jeigu tas prioritetas pradeda galioti, o tai aš tada irgi galiu kelis tokius pavyzdžius pateikti, kaip dabar yra savivaldybė su ko susidūrė, tai tada miestas nusiperka šitą sklypą ir ten realizuoja savo prioritetus. Ar kaip? Ne. Tai kestuti klausimas, ar galioja bendrojo plano sprendiniai ir negalioja? Vienintelį. Daugybė apribojimų sukelia bendrojo plano sprendiniai visiems privatiems sklypams, visiems Vilniaus mieste. Vienokius ar kitokius apribojimus nustato. Čia yra toksai apribojimas nustatytas. Sprendiniai be jokios abejonės galioja, bet tai nereiškia, kad su bet kokiais statiniais kertant tą raudonai užtrichuotą zoną, bet kur ir bet kada kiekvienoje pėdoje reikia įrenginėti želdynus, tai taip tikrai nėra, mes nesutinkam su jūsų pateikiamu sprendinio aiškinimu. Mano tam pastaboje tik taip pat cituoti bendrojo plano reikalavimai šitai vietai, aš nuo savęs nieko nepridėjau. Tai aš tai siūlau taip, kadangi mes čia galim įsiverti labai skolatinį. Jo, aš irgi siūlau, jo, greičiau žiūrėkis. Aš trumpai, nu, mes tikrai neužteks mums laiko atsakyti jum argumentuotai arba šitą ginčią tęsti, bet nu, aš tiesiog galbūt, kadangi labai daug klausimų yra. Ir argumentuotai atsakysim bet kuriuo atveju raštu, bet dabar mes tokią apžalgą galbūt arba kas atsakysim. Tokią apžalgą, nes po to vis tiek bus dar jūsų klausimai ir po to vėl kad tiesinys bus. Tai aš trumpai, kad mums nepatinka šitas klausimas ir mes nesutinkam su juo. Tai antras, dėl rekonstrukcijos savokos. Taip, ten yra vėlgi labai daug jūsų argumentuota, kad taip ar kitaip. Nu, vėlgi, nu, mes įrodysim, kad tai yra pasirinktas būdas rekonstravimas ir šitą reikalą vėlgi spręs valstybinės statybos reikalų inspekcija, dėl ko aš tą sakau. Dėl to, kad mes užklausėme valstybinės statybės
statybos inspekcijos, kaip tokia atveju elgtis ir mes turime tą išaiškinimą. Nu ir jeigu reikės, mes pateiksim jums tą išaiškinimą. Tai antras klausimas. Trečias klausimas. Taigi, Jėzutė, dar dėl, labai trumpai. Ten kaip tik aprašyme dėl tos naujos statybos rūšies yra sakoma, kad kai statyba vykdoma žemės paviršiaus plote, kuriame nėra kitų statinių. Kai jūs vykdysite savo statybos darbus, ar toje vietoje, toje plote bus kitų statinių? Kai mes pradėsim vykdyti statybos darbus, statinių bus, nes jie bus dar nenugriauti ir neišregistruoti. Mes pradėdami vykdyti statybos darbus, pradėsim nuo tų pastatų ardymo konstrukcijų, stiprinimo, keitimo naujomis. Tai pradedant darbus, informuojant per info statybą apie statybos pradžią, statiniai bus. O sakykite, kai jūs iškasite duobę vietoje to buvusio pastato, kokias konstrukcinius jo elementus jūs tvirtinsite ir keisite? Galima pasakyti, aš reiškia, jeigu toliau pasižiūrėsite statybos rūšis detaliau, taip? Kaip tai žiūriu jas? Tai statinio griovimo darbai, kurie atliekami statinio rekonstravimo metu, reiškia, nelaikomi statinio griovimu. Reiškia, tai yra pilna technologijų ir jūs dabar klausėte taip detaliai ir smulkiai, tarsi mes jums turime dabar paaiškinti, kaip tas bus daroma. Tai, nu, ne jūs tikrai spręsite, Vaidotai. Tai nebejoju, man tiesiog įdomu išgirsti atsakymą. Tai atsakymas labai paprastas, kad rekonstravimo būdas pasirinktas yra toks, koks yra pagal teisės aktą. O kaip tas bus? Viskas aišku, galim žengti prie kitų klausimų. Nes, jo, tai toliau, čia apie namų vizualinės apsaugos pozonį, tai iš tikrųjų apie tą pozonį, jeigu jūs skaitėte, tai išminamajam rašte yra ten tokia nedidelė galbūt, gal neįstami analizė, gal jums sukėlė klausimų, bet jinai yra. Tai ta pozonio tema, jinai žinoma, aktuali. Aš turiu galvoje namų apsaugos pozonį. Tačiau tai nereiškia, kad tas pozonis suformuotas, kad jame nieko negalima daryti. Galima daryti atitinkamom sąlygom, jeigu nepažeista erdvinė struktūra susikloščiusi per šimtus metų ir mes tęsiame tas pačias tradicijas ir jeigu būtų gyvas tas inžinierius Rauba, kuris suprojektavo tos namus, kuriuose jūs gyvenate, tai jis tikrai darytų, tikrai neprojektuotų ten to medinio namo. Tai yra kitas dalykas, kad ten, nu, aš čia iš jūsų maždaug tų klausimų tokia tema buvo, kad vizualinis pozonis labai svarbus ir po to tesinėje yra naujamiesčio atitikimas naujamiesčio kvartalo, naujamiesčio kaip istorinės dalies vertingosam savybėm. Tai vėlgi čia tokia tema, kurią labai dabar sunku jums dviem žodžiais paaiškinti. Mes galvojam, kad ją raštus surašysime labai įdėmiai pagal tos aktus, pagal kuriuos dirbame, bet esmė tokia, kad 31 kvartale yra įvairūs morfotipo dariniai. Ir čia tas, reiškia, dėl ko, reiškia, mes perėjome į tą vilų užstatymą ir keitėme šitą projektą. Dėl to, kad paskutiniu tuo aktu, tai jisai irgi metų senumų. Prieš metus mes rodėm kitokį projektą. Dabar mes į tą, žinoma, reaguojam į tos pasikeitimus ir tų pačių aktų. Tai, bet šitoj vietoj, kadangi tam pačiam akte yra vėlgi, jūs tvirtinate vienareikšmiai, kad tai yra miestų vilų užstatymas su dviem ar trim aukštais ir ten 11 metrų kraigu. Tai ne taip. Yra miesto vilų užstatymas, skirstumas į miesto vilų ir miesto vilų perimetrinį užstatymą ir mes argumentuojam taip, kad mes formuojam vidinę kvartalo aikštę ir būtent formuojam jos perimetrą ir mes orientuojamės į miesto vilų perimetrinį užstatymą, kur yra visai kiti reglamentai ir čia pastato parametrai artėja prie aplinkinio užstatymo parametrų. Žinoma, nepasiekia tų parametrų, kokie yra prie Pamėnkalnio gatvės. Mes tikrai nestatom tokio apimčių namų ir tokio masyvaus ir didelio tūrio be sklypo, be apželdinimo, be vaikų aikštelių ir be nieko. Atkreipti dėmesį, kad pas mus sklype mes vis tik tai padarom visus pastatui priklausančius infrastruktūros objektus. Tai ne taip, kad tas namas, kur jūs gyvenat, kur net kieme nėra, kur
kur atsisės. Tai čia yra kiti dalykai. Tai apie šitą galima ginčytis, bet mes tą irgi norim kažkaip argumentuoti ir jums atsakyti. Toliau ketvirtas klausimas apie sklypo apželdinimą, tai ten nu, mes tikrai įrodysim, kad mes apželdinam tą plotą, jūs ten rašote tokius, reiškia, kad ant garažo negali gauti aukti augalai. Nu, tai netiesa, jeigu užpildi pakankamai žemės, tai mes neprojektuojam tokios garažo dangos, ant kurios neauga augalai. Bet Kęstuti, žiūrėkite, būtent tam želdynų normatyvai ir yra speciali išlyga įrašyta, kad tos garažų tas dalis galima želdinti tik tokiu atveju, jeigu tose dalyse gali aukti medžiai ir krūmai. Ar tikrai jūsų toj dalyse pagal altitudės žiūrint auks medžiai? Auks medžiai. Bonsai ar kas nors didesnio? Nu, užtenka, kad ir krūmai auktų. Nebūtų, gali ir krūmai aukti. Tai gali būti įgilinimai specialiai padaryti augalams aukti. O jie matosi projekte? Žiūrėkit, čia yra projektiniai pasiūlymai, o ne techninis projektas. Aš kaip pavyzdį galiu pasakyti, dabar mes yra statomas objektas aludarių gyvenamieji namai. Taip? Ir ten viskas vyksta virš garažo. Tai yra pilna technologijų, kaip padaryti aplinką, kad ten auktų net ir medžiai. Nu, tam statomi šuliniai, pavyzdžiui, uždėtama ant stogo, ta šulinė pasodinamas medis. Kad krūmai ten auga, tai tikrai yra pakankamai supila 60 cm, ten turi būti juočiama. Tai yra tokie techniniai dalykai, bet mes galime, jeigu reikia atsakyti šitą klausimą, tai mes išdėstysim tas priemonės, kaip tą pasiekėm. Ir čia jūs apeliojate į tą normą, kad virš garažų neauga medžiai ir krūmai, nu, tai čia tokia ištraukia atsakinį ir tiek. Nu mes padarysim, kad... Nu, tai normatyviai rašyta. Nu tai, ne, tai rašyta. Tai mes neprojektuojam tokių garažų dangos, ant kurios neauga krūmai. Nu, mes gal labai nenukrypkim, vis tiek dabar yra projektinių pasiūlymų stadija ir tas išpildymas projektinių pasiūlymų yra pagal tą sudėtį, kurį įvardinta STR projektinių pasiūlymų sudėtis aprašyta. Bet aš pilnai suprantu, nes čia ir daug architektų dalyvauja susitikime, tai ir noras vysti tos technologinius niuansus, kaip padaryti, bet nu, techniniam projekte, manau, kad tai bus detalizuota. Tai šitas klausimas yra pats lengviausias, mes tikrai tą užtikrinam. Dabar aš vienintelį dalyką noriu pastebėti, kodėl tie klausimai tokie užduodami. Mes skaitome, kad tai iš esmės įtakoja bendrą statybinę programą. Galima skaityti, kad jie smulkus yra, bet jie lemia bendrą vat, antropogeninę apkrovą šitoje vietoje. Iš šitų smulkmenų susideda jūsų programos apimtis. Ir tarkim, jeigu ten tie medžiai negali aukti, tie šuliniai išlys lubuose parkavimo aukštų, kas iš esmės nu, mažai tikėtina yra, tai atitinkamai įtakoja jūsų siūloma ir svarstama šiandien statymo programą. Tai Kęstutis atsakė, kad medžiai ir krūmai ten aukti gali. Supratau. Ir sekančių klausimų. Supratau. Ja, mes dirbam pagal teisės aktus, o toliau tai čia yra diskusijų objektas. Penktas, toliau insoliacija. Mes pateikėme ir galime tikrai įrodyti, ar jeigu reikia, pateikėme skaičiavimą. Bet tai tiesų, tik klausimas tiesus. Ar yra insoliacijos skaičiavimai projektiniuose pasiūlymuose? Atsakymas yra pateikta... Kuris puslapis? Žiūrėk, jie yra pateikti, mes negalim sudėti visko į tą informacinę medžiagą. Jie... Tai gerai, projektiniai pasiūlymai yra viešinami ir pateikiami visuomeniai. Kur tuose projektiniuose pasiūlymuose insoliacijos skaičiavimo? Pasakykite puslapio numerį. Pačiuose projektiniuose pasiūlymuose, man atrodo, kad ten yra įdėta, jeigu jūs atsiversite tą medžiagą, jūs rasite. Taip tik atsivertęs prieš save matau. Nu, atsiverskime dar kartą. Prie kitų dokumentų greičiausiai. Bet ne, kuriuo atveju noriu patikinti, kad projektiniai sprendiniai turės atitikti teisės aktus, normas ir kitaip mes jų... ...vizualizacijos, ten pristikta insoliacijos skaičiavimo. Kuris puslapis projektiniuose pasiūlymuose? Džiugai, gali pasakyti, aš dabar nepamenu. Insoliacijos skaičiavimą. Čia 24 pozicija. Tai yra tai, kas visuomeniai pateikti tie projektiniai pasiūlymai, juose yra tai. O aš tai nematau jų. Ką? Ieškai. Kodėl man tai yra? Nu, jeigu nėra, tai pateiksim jum papildomai. Nu. Bet mes negalėjom dabar susipažinti su jais, tai irgi.
Aš juos tik šitoje demonstracinėje medžiagoje parodžiau ištraukas. Taip, dabar mes matėm, bet kas buvo įdėtas į valdybės puslapį, ten nebuvo tų instaliacijos skaičiavimų. Čia ganėtinai įdomu. Nu, matomai netilpo, nes ten didesnė apimtis. Jie tiesiog, kadangi projektą derina miesto architekto skyrius, tai jie tą informaciją turi. Jeigu jums reikia, mes pateiksim. Čia jokia paslaptis, čia nei mes slepiam, nei mes šitų. Tai aišku, kad tai jokia paslaptis, bet jūs teigiate, kad jie yra. Projektiniuose pasiūlymuose, viešinamuose jų nėra. Nu, vat, vienintelis. Žiūrėkite, savivaldybė nusprendė nepublikuoti. Viešinimui pateikta. Mes patikėm. Dėl apimties apribojimų nepublikuota. Bet savivaldybė kupiravo jūsų projektinius pasiūlymus, taip? Jie pateikti atskirų failų, atskirą laikmeną. Ir kadangi jūs sakote, kad tai jums turi išskirtinę reikšmę, mes jums atsiųsime tą laikmeną ir jūs turėsite galimybę įvertinti atitikimą teisės aktų reikalavimą. Čia, nu, juk čia nėra, kad... Aš pasakyčiau... Čia yra tiesiog arba pažeidė, arba nepažeidė. Įsitikinsite, kad nepažeidžiame ir viskas gerai. Jeigu matysite, kad pažeidžiame, informuosite savivaldybę, kaip konkrečiai ir kur konkrečiai pažeidžiame ir mūsų projektiniai pasiūlymai nebus suderinti. Ne, nu, daugiau negu keista. Jūs rašot net preambulėje, kad pastabos dėl insoliacijos buvo padarytos savivaldybės pusės ir to nėra sprendinio projektiniuose pasiūlymuose, aiškinant, kad kažkur rūbinėje pasiliko insoliacijos skaičiavimai. Žiūrėkit, Vaidotai, nu, jūs neužsiminėkit tokių terorizmų. Pirmiausia, savivaldybės pastaba buvo pateikti tos skaičiavimus. Tos skaičiavimus mes savivaldybėje pateikėme. Tai pirma. Antra. Jeigu jie nepateko į tą pristatomą medžiagą, mes jums atskirai pateiksime. Aš supratau, čia būtų klausimas, jeigu tie skaičiavimai būtų blogi, netiktų. Tai šito nėra, aš jums galiu oficialiai pareikšti, skaičiavimus mes jums pateiksime. Šeštas klausimas, apie traminę sieną, ten ir patekimą ir sklypą. Nu, čia yra jūsų projektas, kad tam, kad įvažiuoti į tą sklypą, reikia statyti ten 6 ar 4 metrų atraminę sieną. Nu, tai čia jūsų projektas. Ir jūs tą patį projektą savo pastabose čia sutaršot į gabalus. Nu, mes šito negalvojame. Mes ten parašėm tik tai pastabėlę, kad pagal STR privaloma parodyti susisiekimo sprendinius. Dabar pas jūs, jūsų įvažiavimas nutrūksta 2 aukšto lygyje, nukirptas yra. Kaip į tuos, paaiškinkite, kaip į tuos aukštus yra įvažiuojama? Vienas virš kito įvažiavimai, 2 yra. Kokiu būdu jie įrengiami yra? Jūsų projekte nėra sprendinio parodyti visiškai. Nu, taip, kadangi šitas sprendinys yra gretimuose sklypuose, kurie leido naudotis jais ir įvažiuoti į tą sklypą, jisai bus derinamas su šitos lypo savininkais kokiu būdu. Čia yra 14 variantų. Liftai yra tam sklype, gali įsirengti liftą patekti, gali būti pandusas į vieną lygį, į kitą liftą. Suprantate, čia yra daugybė variantų, jie tikrai bus aptarinėjami su tais sklypo savininkais ir jie bus įspręsti. Šiuo momentu mums pakanka to, kad mes parodome tą prastą galimybę, kad mes nevažiuojame bendruoju to pravažiavimu, įrengiame patekimą į projektuojamą sklypą per sklypo bendrasavininkų teritorijas. Nu, jeigu jums reiškia įdomu, kaip tas įvyksta, galų gale mes gausime susisiekimo sąlygas ir vykdysim jų nurodymus arba darysime atradimus, bet tikrai tai nereiškia, kad ten statysime, kaip jūs deklaruojate, jūsų pasiūlymų 4 metrų aukščio atraminę sieną. Bet jeigu aukščių skirtumas dabar jau yra 4,90 tarp požeminio aukšto grindų ir reljefo altitudės, tai kokio dydžio ten siena stovės? Nu, tai čia jūsų pasiūlymas statyti. O kaip jūs siūlote įvažiuoti tenais? Mes turime dar 4 variantus. Ir mes, kodėl mes turime... Bet laikote juos paslaptyje, ar kaip? Mes, kodėl mes turime sufleruoti konkuruojančiam firmom mūsų, reiškia, tunelius? Mes detalizuosim tos sprendinius. Ir atsakydami jūsų pasiūlymus, mes keletą variantų parodysime. Realiai tie variantai yra susiję su kaimininių sklypų savininkų valia ir interesais. Ir tuos variantus mes parodysime. Einam toliau, Kestai, prisakančiam. Taip, tai čia gerbiamo Vaido, aš jį labai gerbiu ir myliu, nes jis buvęs biurokratas, tai jis puikiai žino, kaip užsipūti. Nes... Tai toliau yra antri pasiūlymai gauti iš
privataus asmens, tai čia liečia automobilių parkavimo poreikius. Esmė šito rašto ir arba pasiūlymo arba klausimų, kodėl mes numatome tiek daug mašinų, kai savivaldybė toleruoja dabar automobilių stovėjimo vietų mažinimo centre. Na, atsakant, tai noriu pasakyti, kad mes tikrai vadovaujamės galiojančiais tos pačios valdybės teisės aktais, kur yra nustatyta, kiek mašinų kam turi būti skirta, nes tai mes yra pagal tą teritorijos zonavimą patenkam į antrą zoną, kur kiekvienam būtui turi būti maksimalus vietų skaičius, tai yra viena ir komerciniam patalpom pagal skaičiavimus kitų STR normų. Galima taikyti koeficientą 0,5, reiškia, dvigubai mažinti mažinų skaičių. Pagal tos skaičiavimus, kurie irgi pateikti aiškinamam rašte, šitam pastatui reikalingos 24 automobilių stovėjimo vietos. Ir perteklinės vietos, kurios yra kitame, dar žemesnėme lygyje, 22 vietos, yra būtent skirtos šitų gretimų sklypų 14-22 reikmėm, kadangi jie leidžia įvažiuoti per savo teritoriją ir naudotų savo reikmėm, kadangi žemė šitoj vietoj yra brangi. Čia yra vėlgi, mes, suprantat, mes tai sprendžiam šitas problemas. Vėlgi palyginimai galima pasakyti, kad tie namai, kurios, reiškia, kurie yra prie Pamėnkalnio gatvės, aš nežinau iš vis, ar jie turi automobilius, kur statyti. Kambarį tikriausiai stato automobilį. Tai šituo atveju mes veikiame tikrai pagal galiojančius norminius aktus. Toliau sekantis yra sekantis pasiūlymai užregistruoti numeriu 03, tai yra gerbiamo Gvido Aukštuolio pasirašyti klausimai ir pasiūlymai, kurie daugumą atveju yra labai panašus į. Ir jie planai visi pasiūlymai dubliuojasi ir sukasi apie tą patį, tai atitikimą bendrajam planui, apie tas saugos zonas, reglamentus ir visą kitą. Tai jeigu, reiškia dabar, jeigu į šitą žiūrint klausimus, tai pirmoji klausimo dalis. Kas įdomiausia, kad visi šitie pasiūlymai klausimai, jie gana sąžiningai ir gana darbščiai parengti. Čia matomai dalyvavo daug talentingų. Rengėjų. Tai, žinot, į tokius klausimus mes labai yra vienas privalumas, kad juose parašyta beveik viską, ką mes turime padaryti, kad tą projektą iš tikrųjų imtų ir pastatytų. Čia yra tiesiog patarimų knyga. Tai pagal tą pirmą klausimą. Vėlgi abejojama atitikimu bendrajam planui. Nu, tai. Aš dar norėjau paklausti visų, ar iš tikrųjų mes taip pažodžiu einam visus klausimus, nes dar ir į čiatą eina klausimų, kurie turbūt yra nauji. Ir, tai, kadangi tie klausimai, ir dar tuo pačiu norėjau paprašyti, kas į čiatą, jeigu norėsit ar raštu, ar ką, tai aš žiūriu, prisistato visi tik, nu, gal detaliau tada, ar vardą, pavardę, nu, arba persivadinkite, jeigu yra galimybė. Aš ten dėl savo to rašto Gvidas Aukštuolis. Tai žinokit, jis yra jau atsakyti klausimai buvo, nes čia Vaidotas viską paklausė. Tai aš manau, kad to neklausinėkime, eikim toliau, tą jau praleisim. Jo. Tai Kestutį Gvidą Aukštuolį praleidžiam, bet kuriuo atveju gerbiamas Gvidai atsakysim raštu jūsų. Taip. Jo, nes, reiškia, o čia kur Gvido Aukštuolio skaito, labai įdomus klausimai, iš tikrųjų. Jie. Tai Kestutį nebesiplečiam, kaip jis sakė. Ketvirtų numerių užregistruoti yra Ramunės Šekolytės irgi klausimai ir pasiūlymai, kurie iš tikrųjų vėlgi, nu, jie dubliojasi. Na, vienokia ar kitokia forma su tais pačiais dalyvių klausimais ir be to. Galim gal mes ir Ramunės gerbimas paklausti, ar einam per jūsų klausimus, ar pakaks raštu, ar. Tai palauksim raštu. Ar norėtume čia apžvelgti, padiskutuoti?
Na, tai, tai nėra mano vienos klausimai, tai yra 8 žmonių, kurie gyvena šituose namuose. Bet ar mes teisingai suprantam, kad pono Šeiboko ir jūsų klausimai yra tie patys, nes gavom jau prieš pat susirinkimą ir detalaus palyginimo nedarėm, bet panašu, kad tas pats. Laukiam žmonių, kurie pritars parašų. Mhm. Tai laikykim, kad aptariam kartu su pono Šeiboko pasiūlymu. Mhm. Ten tik parašų daugiau. Kestuti, toliau dar įvardink. Šitas įvardinimas gerai ir kad sukontroliuot, kad tikrai visi yra gauti. Čia bus kaip ir registracija. Tikrai patikėkite, mes labai rimtai žiūrim į jūsų visų klausimus ir pasiūlymus. Ir dar vieni gauti pasiūlymai iš sklypo bendrasavininko. Tai nelabai aišku, kaip į juos reaguoti, bet jisai vėl kvestionuoja tą susitarimą. Tai tarp bendrasavininkų, kuris yra sudarytas pernai gruodžio mėnesį. Tai čia mes šiuo metu nepasiruošę tiesiog ir pakomentuoti. Gal ne tai, kad nepasiruošę, tiesiog užduodami tokie klausimai, pavyzdžiui, ar projektiniai pasiūlymai nepažeidžia teisingumo, protingumo ar sąžiningumo principų. Tai turint omeny, kad mes esame susitarę dėl naudojimo tvarkos ir įtvirtinę kokiose, kurioje sklypo dalyje, kuris iš bendraturčių, ką turi teisę statyti, tai mes laikome, kad laikydamiesi to susitarimo, ir statydami ir projektuodami, siūlydami projektinius pasiūlymus pagal jį mes nepažeidžiame. Vėlgi keliami klausimai, ar kokią įtaką rąstinio namo vertei turės numatomas projektavimas, tai turbūt, kad ne projektuotojų darbas atlikti vertinimą, bet įtaką vertei turi ne pats projektavimas, o tai, kad bendraturčiai susitarė kiekvienas savo dalyje tam tikra apimtimi įgyvendinti statytojo teises. Vėlgi, ar nebus komplikuotas patekimas į bendraturčių esamą gyvenamąjį namą ir garažą, tas dėl to patekimo dydžio, apimties, dalies C naudojimo tvarkos yra tarp bendraturčių susitarta ir jos numatoma laikytis. Taip pat klausimą bendro klausimo, ar numatomos statybos atitinka įstatymų reikalavimus, tai visas šios dienos pristatymas buvo šiai temai apžvelgti. Klausimą dėl insoliacijos bendraturčio namo atžvilgių, tai vėlgi tie insoliacijos skaičiavimai, kurie buvo šiandieną pristatomi pristatymo metu, jie yra daryti kaimyninio namo atžvilgiu, kuris turėjo, tarkim, daugiausia rizikos dėl insoliacijos laikymusi, kadangi bendraturčio gyvenamasis namas yra numatomo projekto atžvilgiu iš tokios pusės, kad pietinės saulės mes neužstojame ir langai orientuoti į priešingą pusę visų kambarių, negu kad, tarkim, tų kambarių, kurie turi norminę reikšmę, negu kad numatomas projektas, tai mes net nematėme būtinybės daryti atskirų insoliacinių skaičiavimų bendraturčio namo atžvilgių, bet jeigu toks prašymas gautas, tai atskirą pagrindimą kartu su atsakymu pateiksime. Želdynų plotas šiandienos pristatymo metu buvo pristatytas ir įvardintas, ir dar kartą mes raštu atsakydami į tą laišką jį nurodysime. Vėlgi keliamas klausimas dėl atstumo iki bendraturčio pastato ir gaisrinės saugos taisyklių laikymusi, tai vėlgi atstumai iki sklypo dalių ribos yra naudojimosi tvarkos dalykas. Gaisrinės saugos reikalavimų taikymas mes prezumuojame, jog
abiejų bendraturčių tarpusavio interesas yra apjungti pastatus ir skaičiuoti juos viename gaisrinėme skyriuje. Ir jeigu paaiškės, kad taip nėra, tai tada bus taikomi alternatyvūs sprendiniai, bet į šitą klausimą taip pat bus atsakyta. Tai trumpa bendraturčių laiško apžvalga būtų tokia, o detalų atsakymą pateiksime raštu per... Aš vieną klausimėlį tik klausiu, norėčiau labai trumpą. Sakykit, prašau, apie bendrasavininkų interesus. Ar jūsų tas susitarimas leidžia bendrasavininkams pasistatyti jų valdomoje sklypo dalyje panašių urbanistinių parametrų dydžio objektą? Taip. Taip, tame susitarime. Kaip patį galės pasistatyti ją savo sklypo dalyje? Susitarime yra net lentelė su kvadratiniais metrais, tankumais ir intensyvumais. Ne, tai lentelė tai yra, bet pagal visus likusius teisės aktų nuostatus, bendruosius planus, naujamečių vertingas savybės ir taip toliau. Įvyks tai ar ne? Jeigu bus statoma dabar, tai tikrai tai gali įvykti. Už tai, kokie papildomi apribojimai gali atsirasti ateityje, mes tikrai negalime, duoti garantijos, bet tie apribojimai, juos teisės aktų pasikeitimai gali nulemti, o ne mūsų statyba. Bet galbūt labai teisingas galbūdas būtų viešintos pasiūlymus bendrai, bendrą užstatymo programą, kad jūsų bendrasavininkai tikrai būtų garantuoti pal savo perspektyvą. Kažkas turi tuos projektinius pasiūlymus užsakyti ir kažkas turi turėti realų ketinimą tas statytojo teisės realizuoti. Tai kol taip nėra, tol viešiname dalimis. Jeigu būtų toks užsakymas buvęs, tai tikrai būtume viešinę ir kartu. Tai ačiū Aušai, nežinau, ar dar yra tų viešų, galiu įvardinti chat pagalbą gautus klausimus, jeigu nėra žodžių. Taip, būtų gerai. Tai gerbima Zita klausė... Pastato Pamėnkalnio gatvė 26 cokoliniame aukšte yra gyvenamosios patalpos, kaip sprendžiate šių patalpų insoliaciją. Dabar konkrečiai dėl tų patalpų neatsakysiu, buvo tikrintos visos patalpos, bet gavus tą konkretų paklausimą su atsakymais, jeigu dar perklausiu, ar Zita... Gal ponė Zita galėtų nurodyti bent jau adresą arba parašyti to turtinio vieneto unikalų numerį, kad mes galėtume gauti kadastro duomenų bylą ir susitikrinti. Jo, ir atsiųsti tada jums atsakymą. Buvo paminėta, kad bus iš savo... Gerbiama Ramūnė Čekolytė klausė, kad buvo paminėta, kad bus išsaugoti želdiniai, kaip ir kiek iš esamų aikštėje medžių bus išsaugoti. Kestutė? Na, iš aikštėje esančių medžių, tai mes nesikėsinam nei vieną medį. Gali būti tų medžių tiesiog sutvarkymas, nes yra tenai perimetriniai pusėj, prie artis klypo ribos yra keli medžiai, kurie yra dalinai pažeisti, bet kad mes ką nors kirstume iš tų medžių, tai projektą nenumatytų. Taip, tai atsakymas aiškus, ačiū Kestutė. Toliau Zita klausė, pravažiavimo ties žemesnėje terasoje esančiais pagalbiniais pastatais konstrukcijos tvirtinamos prie pat pagalbinių pastatų sienų, ar gautas šių pastatų savininkų sutikimas? Suprantu, čia apie požeminės konstrukcijas eina kalba. Čia tikriausiai eina kalba apie tų namų komplekso kieme yra ūkiniai pastatai, taip? Kuriuose dabar ten yra dalis tų pastatų eksploatuojamas įvairiai ten funkcijai, ten ir juristai, ir jas naudojamas įvairiai. Tai tų pastatų, vadinkim, pietinės sienos, jos atlieka atraminės sienos funkciją. Ir kadangi mes toj situacijoje esame gilinasi vaikščioje ir darėme apžiūrą, tai atvirai ir pasakius, tos sienos yra keuros, nes tais laikais, kai buvo statytos, nesiimta jokių hidroizoliacijos reikalavimų.
Ir reiškia kaltinti, kad projektų mes jas padarysim dar kiauresnės, tai tokių sprendinių mes nenumatome. Mes, reiškia, įvardinam projektą sąlygas tokias, kokiamis būtų statomas namas, kasama duobė arba vykdomos kitos technologijos, kad jokių būdų nebūtų priartėta prie esamų šitų konstrukcijų. Paprastai tokiais atvejais tai antstoliai daro fotofiksaciją pažeidimų ir tas yra fiksuojama ir ta įtaka, reiškia, jeigu jinai net ir būtų, taip, tai tada viskas pradeda suktis įstatymo tvarka, tada turi būti tie tos pasekmės. Iš principo, jeigu taip apibendrinant, tai neplanuojama liestis prie greta esančio sklypo pagalbinių pastatų sienų. Ir aš papildysiu, nuo jų išlaikomas norminis atstumas ir dėl to sutikimai, apie kuriuos kalbama, jie nėra privalomi ir būtini. Toliau, Dalia Kriaučiūnienė klausė, pagal STR gyvenamieji pastatai naujai statomame ir rekonstruojamame pastate negali būti įrengiama mansarda. Jei aukštis nuo mansardoje įrengiamų grindų paviršiaus iki stogo kraiko didesnis kaip pusė pastato pločio. Jūsų trečio aukšto grindų altitudė plus 6,60, o pastato aukštis sviruoja nuo 14,20 iki 14,80, atstumas tarp sienų pastato plotis 15,60. Kaip užtikrinsite šį reikalavimą projektą statybos metu? Aš nelabai įsivaizduoju, iš kur reiškia. Principo, mes turbūt pasižiūrėsim, jeigu reikės schemą pateiksim. Ja. Bet šiaip tai mes vadovaujamės nekilnojamo turto kadastro duomenimis, kas įvardinta ir įstatymė, mes turime vadovautis jų formuluotėmis ir jų reglamentais. Ir ten tokių, kaip o mansardinis aukštas, ne mansardinis, mansardinis, cokolinis, jie visi skaitomi normaliais aukštais. Ir pagal dabar tas naujausias normas, tai nėra čia mansardinis aukštas, yra ketvirtas aukštas, o ta patalpa, kuri yra viršuje, yra ir antresolė. Jis net ne antstatas, ne mansarda, yra ir antresolė. Mes naudojamės tomis kategorijomis ir sąvokomis, kurios yra deklaruojamos statybos teisės aktuose ir reglamentuose. Tai dabar čia galbūt. Jeigu apibendrinant, Kestutį, atsiprašau, kad nutraukiau, iš principo nėra tokio kaip mansardinio aukšto, yra normalus aukštas. Taip, normalus. Tik su pasvirusiom sienom. Jo, bet galbūt, kur čia minima, mes netisakome atsakyti tą klausimą, tiesiog būtų įdomu aiškiau, iš kur ta formuluotė ir iš. Ponios Dalės Kriaučiūnienės kontaktus taip pat, jeigu norite gauti atsakymą detalesnį vėliau, tai pasidalinkit per čatą. Toliau Dalė taip pat klausė, kad mūsų mansardinėme aukšte numatytos gyvenamos patalpos A9 ir B10 langais orientuotos į šiaurę. Ar bus užtikrintas norminės gyvenamosioms patalpoms reglamentuojamas nepertraukiamas insoliacijos laikas, netrumpesnis kaip 2,5 valandų. Gal turi būti kita paskirtis. Ir atsakau, kad kitos paskirties patalpų viršutiniai dalinė numatoma. Ten projektuojami dideli būtai ir jie yra ne vien šiaurinės orientacijos, jie turi orientacija ir kitur, tai gali būti stogas ir stoglangių, iš viršaus pagalba, iš pasvirusio stogo, deluksų pagalba ir taip toliau. Bus detalizuojama techniniam projektui. Toliau Zita klausė, kad projektinių pasiūlymų sudėtyje nėra pateiktų insoliacijos skaičiavimų. Čia buvo kaip tik tuo metu, kai apie tai diskutavom, aptarėm. Zita klausė, pastatai prie Pamienkalnio gatvės statyti apie 1900 metus, apie kokias stovėjimo vietas prie šių pastatų galima kalbėti. Tai pastatai statyti apie 1900, bet jie eksploatuojami šiandien ir šiandien turi ir gyventojai, ir komercinės patalpos automobilius,
ir jo lab rekonstruojant šitos pastatus, taip pat turi būti ištikrinamas šių dienų teisinis reguliavimas. Tai jiem kaip ir tų parkavimo vietų taip pat reikia ir ten yra automobilių. Ramunė Čekolytė klausė, automobilius galima statyti gatvėje, kiek būtų yra 14 ir 22 namuose, kad reikalingas parkingas 24 vietos. Tai pagal teisinį reikalavimą, kaip ir automobilius gatvėje statyti nedraudžiama, bet jie nesiskaičiuoja į normatyvus, ir normatyvus skaičiuojama klipe parkuojami automobiliai, nebent ten kompensacinės priemonės. O kiek būtų, detaliau aš neatsakysiu, gal kolegos papildys. Čia matai, yra kitas reikalavimas. Už stovėjimą gatvėje reikia susimokėti, o savo kieme nereikia. Tai... Kestutė, kiek būtų yra 14 ir 22, jeigu... Tai yra šeimininkas. Tai parašysim tada irgi. Arba teskite, aš toj prisijungsiu prie registro, pasakysiu. Toliau perinu sekantį sekundę. Marius Pilibas klausė, ar skaičiuojamas projektuojamo pastatų aukštis numato pristatymę minėtų inžinierinių renginių, rekuperacinių sistemų montavimo ant jų stogų. Pastato aukštis nėra dabar numatyta, kad ant stogų bus papildomų inžinierinių įrenginių, greičiausiai, kad jie bus būtų viduje, kaip ir įprasta yra. Tačiau statybos techninis reglamentas ir kadastrinių matavimo taisyklėse yra aiškiai pasakyta, kad iki kaminų neskaičiuojam. Aukštis yra be kaminų. Toliau Marius Pilibas pristatymo metu minėta, kad planuojam išlaikyti, konservuoti ir sutvirtinti dabar sklype stovinčio ir numatomo rekonstruoti statinio elementų. Apie konservavimą, išlaikymą ir sutvirtinimą nebuvo kalbos turbūt pristatymo metu, nes tai yra kitos statybos rūšis. Tačiau bus perstatomos konstrukcijos, keičiamos į naujas, inkorporuojamos į naujo pastato konstrukcijas, ypač tos, kurios sutampa ir stovi toj pačioj vietoj. Toliau Rūta Anulytė klausė, projektinių pasiūlymų dokumentuose rašoma. Su sklipu ribojasi rekreacinė aikštė su paminklu. Projektų numatoma sutvarkyti ir esant reikalui atnaujinti ar papildyti aikštės perimetrą naujomis dangomis ir želdiniais. Klausimas, kodėl memorialinio pobūdžio paminklas pastatytas 1992 metais, siekiant atminti daugiau nei 2000 žydų, išgelbėjusiam diplomatui su gigarai ir aikštė planuojama paversti daugiabučio namo rekreacinę erdvę, kai bus suderinta rekreacinė ir memorialinė aikštės reikšmė. Tai noriu pasakyti, kad neplanuojama aikštės paversti daugiabučio gyvenamo namo rekreacinę erdvę, nes yra sklipe planuojami rekreaciniai dalykai, tai ir poilsio aikštelės, ir žaidimo aikštelės, tačiau vystytojas siekia ir nori prisidėti prie aikštės sutvarkymo, atnaujinimo, galbūt dangų pakeitimo pagal atskirą su savivaldybe suderinto projekto sprendinius, o kokie tie sprendiniai turbūt rengiant juos ir bus suderinta rekreacinė ir memorialinė aikštės reikšmė. Toliau Zita parašė, kad kadastrinių matavimų bylą atsiūs, ačiū. Dėl instaliacinių skaičiavimų gavau elektroninį paštą, taip pat į jį atsakysim. Ačiū labai, Algitai Miščinskiniai. Iš statytojo gavau dėl pylimo 14 patalpų skaičiaus, tai yra 14 patalpų, o kito pastato dar turbūt. Jeigu nespėjom. Pylimo 22, aš pagal registrą matau 6. Tai 14 plus 6 yra 20 patalpų, tačiau dalis iš jų yra komercinių, kaip ten restoranas buvęs, parduotuvės, tai
Dabar taip deklaratyviai sunku būtų įvertinti, kiek joms reikalinga parkavimo vietų, tai taip pat atsakysim tada raštu patikslinę tos duomenys. Kol kas tiek, dar norėjau paprašyti kolegų, kad patikrintumėt, kurie organizatoriai savo čatuose, ar nėra pas jūs klausimų, nes rašant gali būti, kad nebūtinai pas mane jie su jie. Panašu, kad tu, Algi, gavai tik tai, nes pagal defaultinius nustatymus, tai tu sukūręs čatą ir gauni pirmus. Tai gerai, bet vis tiek geriau įsitikinti, kad nebūtų pasimetęs, arba jeigu iš dalyvių kas nors rašėt ir negavot atsakymo, nebuvo paskelbtas klausimas, tai irgi kviečiu pasakyti. Aš dabar tikiuosi, kad insoliacijos skaičiavimus mes kažkaip gausime elektroniniu paštu ar panašiai papildymą. Jo, mes... Papildymų negali būti, ta prasme, jie nepateikti projektiniuose pasiūlymuose. O ten papildymų... Bet jie ir neprivalo būti pateikti projektiniuose pasiūlymuose. Kaip jūs sudėtumą. Turinyje projektinių pasiūlymų parašyta 24 insoliacijos skaičiavimai. Kur jie yra? Jie yra pateikti į infostatybą, savivaldybė jų nepaviešino, kaip matyt, perteklinės medžiagos, mes jums atsiūsime, neverta dėl to ginčytis. Bet ar galėtume užprotokoluoti, kad jūs teigiate, kad savivaldybė kupiravo jūsų pateiktus projektinius pasiūlymus ir iš jų išėmė insoliacijos skaičiavimus? Savivaldybė nekopiravo, bet ten yra keletas skilčių, kur yra kiti dokumentai ir ten yra pateikiama daugiau. Ir nuosavybės dokumentai, ir bendrasavininkų susitarimai, ir kiti, ne visi yra keliami visuomeniai susipažinti. Juolab, jeigu jūs išreiškite tokį pageidavimą, norą, tai mes bet kuriuo atveju atsiūsime jums tos skaičiavimus. Ir iki tvirtinimo jūs turėsit galimybę išreikšti, nu, jeigu matysit kažkokių netitikimų ar ką, tai tada galėsit informuoti papildomą. Tai, nežinau, man atrodo, kad mes ir perėjom tuos kaip ir pasiūlymus visuomenės, kartu tai buvo kažkiek ir klausimų. Tai aš dar norėčiau paklausti, ar gal turit kas kokių papildomų klausimų, ar mes galim jau eiti link pabaigos to viešo susirinkimo. Aš galiu pasakyti savo nuomonę. Aš tai labai norėčiau padėkoti šios, jeigu dar ir bus tų klausimų, aš labai noriu padėkoti šio susirinkimo dalyviam, kurie daugumai buvusio susirinkimo dalyviai. Nes jūs tikrai atsižvelkite, kad mes labai stengiamės. Jis tikrai projektas yra žymiai geresnis ir mes tikrai reaguojame į tą, ką jūs čia sakote. Tai tikrai linkiu, kad tie, reiškia, jis tikrai žadame, kad atsižvelgsim į pastabas, kad ir kokios ten jūsų būtų, kad ir kokios atseit būtų labai mums grėsmingus. Tikrai nelinkime nieko blogo. Ir neturim tokio tikslo kažką tai Vilniui padaryti blogo, kadangi šita Vilniaus architektūros studija, kompanija nori ir toliau išlikti rinkoje. Ir toliau. Tai tiek aš. Kestuti, ačiū už reklaminį pabaigimą. Jeigu nėra... Aš irgi norėčiau tiesiog pastabę tokią padaryti, gal nuogastavimą tokį išreikšti dėl to automobilio šalutiniam, gretutiniam namam, kurie priklauso tam pačiam šeimininkui, kuris ir daro šitą projektą. Ne? Mes turim tokią baimę ir manau, kad visi šitą supranta, kad ta papildoma aikštelė reikalinga ne tam, kad jie turėtų kur pasistatyti automobilius, nes jie puikiai turi dabar aikštelę, kur pasistatyti automobilius. O tai susijęs su tom, kad vietoj aikštelės iškils dar vienas gargaras kažkada, kuris, na, kaip sakyt, nelengvins mūsų gyvenimo, ypatingai izoliacijos ir kitų komforto zonų, kaip sakyt. Tai
Nežinau, ar čia motivacija yra padaryti antrą aikštelę būtent šitiem namam, grindžiama tik tom, kad bus paskolinta ten keli arai žemės privažiuoti į šitą namą. Tai tiek. Ačiū, Ramūnė. Iš principo, visada projektuose būna atvirkščiai, gyventojai pyksta, kad per mažai automobilių, nes visi automobiliai, sako, suvažiuos pas mus į kiemus ir taip toliau. Tai čia irgi yra noras, kad nevažiuotų į kitus kiemus, kad visi sutilptų savo sklype. Tai jeigu nėra daugiau klausimų, tai noriu padėkoti visiems dalyvavusiam ir ačiū ir iki. Skelbiu susirinkimą baigtą. Iki, viso gero visiems. Ačiū, viso geriausio. Ačiū. Laimingai viso. Ačiū.